Labą dieną visiems tinklinio mėgėjams. Netrukus prasidės labai įdomios, na, galima sakyti, principinės, charakteringos rungtynės. Kaip prieš dvikovą kalbėjo abiejų komandų treneriai, šiandien tas savotiškas derbis žaidžia dvi Šiaulių apskrities komandos ekipos, na, kurių miestai yra tikrai netoli vienas kito, o 40 km skiria šios dviejų komandų miestus, tai yra Šiauliai, šiandien atvyksta į Kelmę ir Kelmės Antivis Etovis namie priima Šiaulių komandą Elga Master Idea SM Dubysa. Sykį abi komandos jau buvo susitikusios šiame sezone ir prireikė netgi 5 setų. Matysime, kaipgi viskas klostysi šiandien ir kiekgi teks rungtyniauti abejoms komandoms. Gali būti tikrai ilgos šios rungtynės, bet, na, ko gero turėtų būti labai įdomus ir gražus tinklinis ir tiesiog tokias rungtynės stebėti turėtų būti tikrai labai malonu ir įdomu. Kalbant apie turnyrinės lentelės situaciją, kol kas būtent pirmauja Kelmės komanda, kuri šiandien žaidžia namie, jos sąskaitoje yra 12 taškų, 4 laimėtos rungtynės ir sykį patirtas pralaimėjimas. Ir beta pirmoji nesėkmė buvo patirta būtent sezono starte, pačiose pirmosiose sezono rungtynėse, nusileista Raseinių Norvelitos komandai rezultatu 2-3, kalbant apie rezultatą pagal setus. Taigi pralaimėjimas namie buvo patirtas, o po to sekė 4 pergalės iš eilės. Kol kas, kalbant apie Elgos Master IDSM Dubysa komandą, irgi kol kas vos viena nesėkmė yra patirta, tiesa vienerabis rungtynėmis mažiau sužaidė Šiaulių komandą lyginant su Kelmės ekipa. Ir Šiaulių komandos sąskaitoje šiuo metu yra 9 taškai, būtent tiek ši ekipa turi. Tarp dviejų Šiaulių apskrities komandų įsiterpusi Marijampolės Sūduva. Ji kol kas yra žaidusi 5 rungtynės, iškovojusi 3 pergalės ir patyrusi 2 nesėkmes. 10 taškų yra šios komandos sąskaitoje. Na, tikrai šiandien laukia labai įdomus mūšis ir matysime, kurigi komanda šiandien bus stipresnė, kurigi nugalės. Šiandien Audrius Gargasas teisėjauja tarptautinę kategoriją. Jis yra pirmasis šių rungtynių teisėjas, antrasis būtų Andrius Gavorka, nacionalinė kategorija Kaunas. Kalbant apie komandas, jos jau netrukus pradės šios rungtynės. Kelmės ekipa šiandien geltonai juoda, jį žaidžia namie ir Elgos komanda šiandien rožiniai juoda. Pirmasis padavimas priklauso svečiams ir jie atliks Matas Navickas, vienas tų jaunųjų talentų Elgos ekipoje. Ir prasideda šios rungtynės, pirmasis padavimas, padavimus prieš rungtynės akcentavo Modestas Trockis, sakydamas, kad tai savotiška jau Šiaulių komandos vizitinė kortelė tapo. Ir jeigu padavimai šiandien tiesiog seksis, viskas turėtų būti gerai. Dar vienas svarbus akcentas, kurį kalbėjo prieš rungtynės Modestas Trockis, tai yra gynyba. Šiandien, jeigu seksis komandai gintis, gali būti tikrai labai geros rungtynės Šiaulių komandai, bet nebijotinai Kelmė, nepaisant to, kad šiandien yra, na, iškomuota traumų ir tikrai ne visi gali rungtyniauti. Taip ten būtų vis tiek. Yra tikrai pasiruošęs ir kietas riešutėlis šiandien. Kol kas 2-0, tokia yra šių rungtynių pradžia ir 2-0, kalbu apie svečius. Svečiai pelnė pirmosius taškus, geras buvo pirmasis padavimas, po tos tiesiog Antivis Etovis suklydo permestamas kamuolį per tinklą ir čia štai taip stipriai 7 Šiaulių komandos numeris, tai yra Audrius Aleknavičius. Pelno 3 tašką Šiauliams. Kol kas šiauliečiai labai įsivedino, teko kalbėti su Šiaulių treneriais prieš šios rungtynės. To užsivedimo noro pasigėdo praėjusiose rungtynėse Šiaulių ekipos strategai, bet kaip ten bebūtų, vis tiek nugalėjo Šiaulių ekipa Raseinių Norvelitos komanda po tikrai tos labai sėkmingos pabaigos. Po tokio triškinančio finišo, o kol kas startas tikrai yra labai galingas. Čempioniškas startas šiandien beje susitinka komandos, kurios praėjusiais metais buvo stipriausios Lietuvos tinklinio vyrų čempionate. Kovojo jos finale ir finale iškovojo tokia tikrai gana užtikrinta pergalė Šiaulių komanda, o dabar pirmosius taškus pelno ir Kelmės ekipa. Galbūt dabar tas startinis jaudulys atslūks, galbūt nebebus tokio susikaustimo ir tokios sunkios pradžios. 4-1, kalbant apie šio seto rezultatą. Stiprus padavimas, dabar jau Kelmės komandos Donatas Parnarauskas atliko padavimą, jis yra komandos kapitonas. Kapitonas Šiaulių ekipoje yra Arūnas Kirsnys. Modestas Trockis, kaip ir minėjau, treniruoja Šiaulių ekipą, Kelmės strategas yra Ramūnas Barauskis. Apskritai susitinka, na, tokios, galima sakyti, dvi šeimos, kalbant ir apie komandas, ir apie šiaip. Na, tarkime, Šiaulių
Mieste tikrai žinoma, yra žinomas tas Trockių klanas, jeigu galima pasakyti taip, kuris žaidžia tinklinį ir žaidžia tikrai labai gerai ir yra puikiai žinomas. Modestas Trockis treniruoja Elgos Master Idea komandą ir šiandien Aivaras Trockis, kuris yra komandos vadovas, neatvyko į Kelmę. Ir Modestas Trockis antrąjį kartą savo karjeroje vadovauja Šiaulių komandai vienas pats. Buvo 23 metus treniravęs komandą Aivaras Trockis. Ir tiek, na, treniravęs, sakykime taip, tiek visų pirma pats žaidęs, po to buvo žaidžiantysis treneris. Na ir galiausiai tiesiog vyriausiasis komandos treneris po to užleido vietą savo sūnui Modestui ir sakė, kad tiesiog tikrai puikiai, pilnai pasitikė Modestu ir tikisi, kad tikrai viskas bus gerai, nes pakankamai toks geras žaidėjas buvo, kvalifikuotas žaidėjas Modestas Trockis. Na ir galima tikėtis, kad treniruos komanda tikrai gerai. Kol kas atrodo, rezultatai tikrai nėra blogi. O čia vėl per kraštą ir taškai, kuriuos pelno Kelmės ekipa. Dešimtasis numeris, Gilbertas Kerpė. Gilberto mama yra žinoma futbolininkė Gitana Kerpienė. Na, žaidžianti futbolą tikrai tiek, kiek ko gero niekas Lietuvoje. Patyrusi futbolininkė ir beje pati treniruoja tinklininkus, taigi tokia visapusiška, galima sakyti, mama. 7-4, tokia yra šių rungtynių pradžia. Na, kalbant apie Kelmės komandą, yra Ramūnas Barauskis, kuris yra vyriausiasis komandos treneris. Komandos vadovas yra brolis Ramūno Barauskio, na ir taip pat žaidžia ir komandoje Arnoldas Barauskis, Kelmės ekipos antrasis numeris. Dabar pirmoji pertraukėlė, 8-4 pirmauja Šiaulių komanda. Dabar tęsi šios rungtynės, kol kas 8-4 pirmauja Elgos Master Idea Dubysa ekipa ir padavimas, kuris priklauso Audriui Aleknavičiui. Šį kartą toks netoks stiprus, bet bando taktinį žaidimą naudoti Šiaulių ekipa ir pelno 9-ąjį savo tašką. 9-4 kol kas tikrai užtikrintai žaidžia Elgos ekipa, galbūt ir trūksta tiesiog tos patirties Kelmės ekipai šiame sezone. Išvyko, na, prieš šį sezoną išvyko trys tinklininkai. Mantvidas Šuklys persikėlė į Suomiją, Karolis Šlimas išvyko į Švediją. Na, o kalbant apie Donatą Andrulį ir Tomą Stasevičių, jie dabar yra Raseinių Norvelitos atstovai ir praėjusiose rungtynėse su Elgos Master Idea ekipa tikrai daug problemų pridarė šie tinklininkai, ypatingai varžoms, ypatingai, na, tas pats Tomas Stasevičius, kuris kraštais dažniausiai sugebėdavo pelnyti taškus. Ir čia dabar jau puikus blokas. Dviese buvo pasirengę Elgos Master Idea Dubysa tinklininkai blokuoti tą smūgį ir Tomas Dilys. Bei jo komandos draugas, atrodo, jeigu neklystu dabar, Martynas Kolodavičius. Jie dviese bloką išrašė ir taškus pelnė 10-5. Na, jeigu grįžtant prie to, kad tarsi dvi šeimos žaidžia šiandien, čia panaudojau Ramūno Barauskio žodžius, kuriuos jis pasakė prieš rungtynes. Na, klausiu, kodėlgi Kelmėje nuolat tinklinis yra toks stiprus, na, atrodo, miestas tikrai nedidelis.
Ir čia tradicijų kažkokio sporto galbūt ir nelabai gali būti, bet Kelmės tinklinio tradicijos yra tikrai guvęs ir nuo pat senovės galima kalbėti taip. Ir Ramūno Baransko žodžiais, kad viską pradėjo ne Petrovas, kuris buvo ir jo treneris, nu, po to galiausiai dabar, tarkime, yra tarsi šeima. Kelmės komanda tikrai nėra taip, kad ateina į treniruotės, ateina į rungtynės ir tuo viskas užsibaigia. Tikrai labai geras mikroklimatas yra Kelmės komandoje ir už aikštės ribų taip pat bendraujanti ekipa. Ir tikrai padeda vieni kitiems. Tokia yra ta Kelmės komanda, bet ji šiandien kol kas netaip žaidžia sėkmingai kaip Šiaulių ekipa. Kol kas 6-11, tokia yra tas, sakykime, dar pradžia, toks tas pirmasis setas. Šiuose rungtynėse gali šiandien prireikti ir 5, gali prireikti, na, 4-3. Na, be jokios abejonės irgi gali viskas išsispręsti, bet tai koks, ko gero, tas mažiausiai tikėtas scenarijus. Bet šiandien Šiaulių komanda užsivedusi, šiandien Šiaulių komanda džiaugiasi tuo, kaip sekasi jai. Ir keitimas dabar atliekamas Kelmės ekipoje. Keičiamas antrasis numeris Arnoldas Barauskis ir pasirodo 9-asis Marius Barauskis. Du Barauskai žaidžia. Vienas Barauskis treniruoja, o vienas yra vadovas. Čia dabar dar viena tokia situacija. Ne pirmą kartą jau Šiaulių komanda štai tokį bloką išrašo ir neleidžia varžovams taškų pelyti, neleidžia kamulio permesti į Elgos Master aidėją. SM Dubysa aikštės pusė ir 13-asis jau Šiaulių komandos taškas, 13-6. Tomas Dylys. Jo, padavimas tikrai Dylys sužaidė, sakyčiau, labai neblogas. Praėjusias rungtynės su Raseinių komanda vėl iš krašto. Na, jeigu kraštais, taip pat žaidė ir Raseinių Norvelita, problemų turėjo. Šiaulių komanda dabar irgi ne pirmą kartą tokius taškus pelno Kelmė. Ir šį kartą komandos kapitonas Donatas Kvarnarauskas smūgį atliko. O dabar jau per stipriai 8-asis Antive Atova numeris. Tai yra Mantas Grinevičius. Jo smūgis. Ir tai yra 14-asis Algos Master Aidėjas M2B taškas. Ramūnas Barauskis iš karto Mantui Grinevičiui duoda patarimų. Grinevičius šiuo metu nežaidžia ir 14-8. Iki 25 taškų vyksta setai, paskutinis setas iki 15. Na, jeigu, tarkime, būna taip, jog, tarkime, būna 25-24, reikia žaisti iki tol. Arba, tarkime, 15-14, iki tol, kol komanda skirs 2 taškai. Praėjusiuose rungtynėse tikrai puikus spurtas buvo, kalbant apie Šiaulių ekipos. Raseiniuose su Raseinių Norvelitos komanda žaista taip, kad 14-23 ar kažkas tokio buvo likus tam ketvirtajam setui, iki ketvirtojo seto pabaigos galbūt ir nedaug laiko, bet galiausiai Šiaulių ekipa laimėjo 25-23. O čia 9-asis Kelmės taškas. Antivis Etovis. 9-15 šiuo metu atsilieka. Ir dar vienas padavimas. Donatas Kvarnarauskas. Gražiai dabar išėmė šį kamuolį Tomas Dylys. Toks nepatogus aukštis buvo, vėl per kraštą ir šį kartą jau tam yra pasirengę Elgos Master IDS M2B atstovai. Edvinas Vaškelis, 15-asis numeris, vienas tų, kurie buvo krašte, atrodo, kad ir Audrius Aleknavičius taip pat. Ir vėl Kvarnarauskas, kapitonas padavimą atlieka, vėl į tą pusę, į tą vietą, kur yra Dylys, ir po to labai stipriai ir labai galingai, ir dar kartą taškai 16-10. Šiaulių komanda tikrai tvirtai laiko iniciatyvą savo rankose ir per traukėlę dar vieną.
Šiandien beje Kelmė verčiasi be vieno savo pajėgiausių žaidėjų, kurios prieš rungtynės išskyrė ir varžovų treneris Modestas Rotkis, Lukas Každailis. Jam jau yra atlikta operacija ir šiandien vieno ekipos lyderio nėra. Na, kita tinklininka, kurį išskyrė Modestas Rotkis, tai buvo Gediminas Guntarskis. Jis šiandien rungtyniauja ketvirtasis, yra jo numeris. Jis šiuo metu yra prie tinklo. Dešinėje pusėje. O padavimą atlieka Kelmės komanda. 16-11. Dar vienas stiprus ir tikslus smūgis. 17-11. Šiaulių komanda pirmauja. Na ir taip pat beje tokia pat bėda, kelio problemą turi kaip ir Lukas Každailis ir Edgaras Bartkus. Bet jis šiandien gali pasirodyti aikštėje 7-asis. Numeris yra šio Kelmės komandos žaidėjo. Ir dar kartą labai stipriai, bet šį kartą jau per stipriai. 12-asis Kelmės taškas, 17-12. Ir ketvirtasis numeris Gediminas Guntarskis, kurį prieš rungtynes ir išskyrė Modestas Trockis. Jis dabar padavimą atlieka. Stipriai nepavyko Tomui Dyliui kamulio atmušti. Tomas Dylys prieš tai porą kartų išgelbėjo savo komandą, kai atrodė, kad turi tokius sunkius kamuolius atmušė. Dabar to padaryti nepavyko, bet Šiaulių komandos pranašumas dar siekia 4 taškus. Ir po šio nesėkmingo smūgio jau siekia ir 5, 18-13. O Šiaulių komandoje bėdų irgi yra, bet tokių, kurie negalėtų rungtyniauti, nėra. Šiaulių komandoje Audrius Aleknavičius yra kirkšnis susižeidęs ir toliau turi bėdų, bet šiandien rungtyniauja ir kol kas tikrai yra pastebimas jis savo gerų žaidimų, o Martynas Kolodavičius negali, šiandien taip pat yra traumuotas, bet žaidžia, negali rungtyniauti pilna jėga. Ne kaip Modestas Rotkis juokavo, profesinė trauma yra jam, o čia 18-15. Vėl Kelmės taškas. Ir dar vienas šios komandos padavimas. Labai toli skrieja kamuolys. Žinoma, taškas Eldos Master Aidėjas Dubysa komandai. Šį kartą persistengė Gilbertas Skerpė, panaudodamas per daug jėgos. Ir Tomas Dylys. Tai pasimėtė kamuolį ir Gilbertas Kerpė išgelbėjo komandą, po to vėl per kraštą ir Gediminas Guntarskis. 19-16. Na dar tikrai, pirmasis setas nesibaigė ir tikrai nereiškia, kad jame pergalę šventė Algos Master Aidėjas Dubysa komanda. Taip tikrai dar nėra. Ir labai stipriai tiesiai į centrą. 20-asis. Šiaulių ekipos taškas. 20-16. Lieka 5 taškai. Jeigu norima laimėti pirmąjį setą Šiaulių komandai. Bet tai tikrai yra realu. Kerpė ir kaip išgelbė dabar Kerpė savo komandą. Pirmųjų smūgių buvo blokuotas kamuolys. Po to Kerpė krisdamas sugebėjo atmušti kamuolį ir po to galiausiai 17-asis Antive Atovio taškas. Pasiaukojantį žaidimas lėmė tašką ir tuo kovingumu tikrai pasižymė į Kelmės komandą. Modestas Trockis irgi kalbėjo, kad jeigu, tarkime, sakiau, jog Raseinių Norvelitos ekipa tikrai yra labai kovinga, tai Kelmė, ko gero, pagal kovą yra numeris vienas kabutėse visoje lygoje, visame čempionate. Na, Ramūnas Barauskis irgi kalbėjo panašiai, sakė, kad šiandien tiesiog mes galime varžovams pateikti tokį kontrargumentą, tai yra kovingumą, nes kovingumu ko jau ko, bet mes tikrai pasižymime ir šiandien bandysime kovoti, stengsimės tai daryti. 21-18 ir šeimininkai nepasiduoda šiandien, nepaisant to, kad jau buvo tikrai tokių atotrūkio minučių, kai Elgos komanda pirmavo didesnių taškų skirtumų, o Gilbertas Kerpė rodo, kad šiandien
Kalbant apie pirmąjį setą, tikrai dar niekas nėra baigta. 21-19. Ir keitimas dabar jau Šiaulių komandoje. Ketvirtasis numeris Arūnas Kirsnys, komandos kapitonas, pasirodo aikštėje ir keičiamas Tomas Dilys. Daug jėgų atidavęs, daug kartų komandą gelbėjęs ir padavimų neblogų atlikęs. Ir dabar jau padavimas yra, kurį atlieka Donatas Parnarauskas. Gražus taškai. Edvinas Vaškelis tarp varžovų kamuolį siunčia. Ir ne vienas iš jų nesugeba jo atmušti. 22-19 ir dar viena pertraukėlė. Ir netrukus Šiaulių komandos padavimas Edvinas Vaškelis. Ta padavimą pasirengęs atlikti. Vienas tų tokių jaunesnių, bet tikrai nemažai žadančių Šiaulių tinklininkų. Apskritai, tokia Šiaulių komanda yra perspektyvi ekipa, o čia kad ir kaip stengiasi dabar Kelmės komanda ir krito dviese dėl šio kamulio kelmiškai, bet nepavyko atmušti kamuolio, taigi 23-19, Šiaulių komanda pirmauja. Vaškelis dar kartą, dabar jau taškas Kelmės ekipui yra įrašytas, nepavyko padavimas. 23-20. O Kelmės ekipoje padavimą dabar atliks Audrius Žagužauskas. Kalbant apie jį, jis praėjusiais metais rungtyniavo Raseinių Norvelitos ekipoje, jis yra iš Raseinių ir dabar yra sugrįžęs į Kelmės ekipą, nes tikrai daugelį metų praleido Kelmėje, po to galiausiai sekė pertrauką ir sugrįžo į savo gimtąjį miestą. Šiemet vėl Žagužauskas yra Kelmės komandos narys. Ir tikrai toks svarbus papildymas. Štai keliauja kamuolys. Ir Šiaulių komanda blokuoja šį smūgį, bet po to kamuolys palieka aikštės ribas. 24-21. Vos taškelio betrūksta Šiaulių komandai iki pirmojo laimėto seto. Palaikymo šiandien daug. Kalbant apie Kelmės ekipą iš krašto ir kadangi stipriai Martynas Kolodavičius tiksliai, bet vis tiek sugebėjo išgelbėti savo komandą Kelmę, po to jau pelnytas paskutinysis taškas, kalbu apie šį setą. 21-25. Šiame sete pergalę iškovoja Šiaulių komanda, bet žinoma, dar lieka pora setų, kurios turėtų laimėti Šiaulių ekipa, norint iškovoti pergalę. Ir galių radijas. Radio centras. Ir galių radijas. Radio centras.
Netrukus antrasis setas, pirmąjį laimėjo Šiaulių komanda 25-21. Šiauliečiai šiame sezone verčiasi, be galima sakyti, dviejų komandos lyderių, kurie išvyko po sezono, tai yra Arnas Rumševičius ir Olegas Čebelis. Bet jaunimas, galima sakyti, užaugo, kaip kalbėjo Modestas Rockis prieš praėjusias rungtynes. Arūnas Kirsnys, Edvinas Laškelis, tai yra tie, kurie, galima sakyti, kad pakeitė Rumševičių. Čia gali Matas Navickas, Aivaras Trockis. Ir, na, kalbant apie Rumševičių, jis yra iškeliavęs žaisti į Estiją. Bet vis dar turi kontraktą su Šiaulių komanda ir gali grįžti lemiamoms kovoms. Štai taip stipriai, bet Šiaulių komanda ir šį setą pradeda sėkmingiau nei šeimininkai. 2-0. Tokia yra antrojo seto pradžia. Ir dar vienas svečių komandos padavimas. Antrasis numeris. Matas Navickas. Vienas jaunosios kartos atstovų ir dar kartą blokas prie patinklo ir čia 15-asis ir 7-asis numeriai. Šiaulių komandoje Audrius Aleknavičius, nepaisant kirkšnies traumos, ir taip pat Edvinas Laškelis. Žaidėjai, kurie gelbėjo komandą ir įrašo trečiąjį tašką. Na, atrodo, kad Šiauliai šiandien tikrai labai rimtai nusiteikia. Jeigu, tarkime, to nusiteikimo pasigėdo treneriai praėjusios rungtynėse, kuriuose vis tiek pergalė iškovojo Šiaulių komanda, šiandien atrodo, kad tikrai noro pastangų yra labai daug. Na, vis dėlto tai yra principinis mūšys, nori, nenori, žaidžiama su Kelme. Tai yra du, galima sakyti, tie varžovai, kurie nuolat kovoja dėl aukštesnių vietų, dėl prizinių pozicijų. Šiaulių komandos tikslas šiemet yra prizinė vieta, kalbant apie Kelmės komandą. Prieš dvikovą Ramūnas Barauskis kalbėjo, kad apskritai jokių tikslų nekėlėme. Prieš po sezoną pagrindinis buvo tas, kad tiesiog leisti pažaisti jaunesniems ir juos užgrūdinti kovoms. Na, po to gal rezultatas būtų buvęs ateityje. Čia kaip išgelbėjo dabar šį kamuolį Kelmės komanda, bet vis tiek. Tai yra ketvirtasis Elgos Master raidėjas M2B taškas 4-2. Bet po to, tarkime, sezono pradžia buvo tikrai labai gera. Nepaisant to pirmojo pralaimėjimo, kuris buvo patirtas prieš Raseinių komandą rezultatų 2-3. Namie nusileista, po to sekė vien pergalės ir tai yra 4 iš eilės. Ir dabar jau galima sakyti, kad pamatė Kelmės ekipą, kad gali kovoti su visais. Taip kalbėjo Ramūnas Barauskis ir šiame sezone tikrai yra labai įdomus čempionatas. Kalbant apie tas ekipas, kurios rungtyniauja, na, 4, galima sakyti, kad gali tikrai drąsiai kovoti dėl aukštesnių pozicijų. Tas pats Antivisatovis turi 12 taškų, po to Sūduva 10, Elga Master raidėjas M2Bisa 9 taškai, Raseiniai Norvelita 5. Galbūt šiek tiek iškrenta iš konteksto, bent jau kol kas jaunoji Lietuvos jaunių rinktinė SM Tauras. Komanda iš Vilniaus ir ši ekipa kol kas taškų dar neturi. 0-6, kalbant apie pergalės ir pralaimėjimus. Reglamentas šiemet yra toks, kad 3 komandos pateks į finalinį ketvirtą, po to 2 tos likusios kovos su kito diviziono 2 geriausiamis komandomis. Tai bus toks tarsi ketvirtukas ir bus vos viena vieta laisva ir vos viena galimybė patekti į finalinį ketvirtą. Po to pusfinaliai, kaip ir atrodo, iki 3 pergalių turėtų vykti, o po to jau tiesiog finalas ir mažasis finalas. Ten jau toks kaip ir finalinis ketvirtas ir lemiama kova ir galima sakyti, kad viskas arba nieko. 5-5 ir atsigavo po tokios neįtin sėkmingos pradžios antrajame sete Kelmės ekipa. Bet Šiaulių komanda nepalūžta. 6-5. Dabar jau Šiaulių komanda pirmauja. Dar vienas svečių ekipos padavimas. 12-asis numeris Martynas Kolodavičius. Ir Parnarauskas. Po to per kraštą labai galingai, stipriai ir neveltui prieš šuntinės Gediminą Guntarskį, kaip vieną pavojingiausių varžovų įvardijo Modestas Trockis. Guntarskis stipriai, galingai ir nepaliko jokių šansų. Varžovams 6-6, galbūt šis setas bus su daugiau intrigos nei pirmasis. Ir Kelmė atrodo, kad jeigu neklystu, galbūt ir pirmąjį kartą šiose rungtynėse pirmauja. Pirmajame sete
visą laik buvo priekyje ilgos master idėja SM Dubysa komanda. Ir dabar jau komandos, Kelmės komandos libero gelbėja ekipą. Šiaulių komandos libero gelbėja ekipą Artūras Sitnikas. Trečiasis numeris ir 7-7. Dar vienas Šiaulių komandos padavimas, šį kartą Mazdylys. Ir krisdamas Gilbertas Kerpė. Ir užsitęsusi ataka, apsigina Elga Master idėja. Ir vis dar kartą labai sėkmingai žaidžia Sitnikas. Labai gražus tinklinis pastaruoju metu. Niekas pasiduoti nenori ir galiausiai labai apmaudu, žinoma, tokius taškus praleisti, bet aštuntasis Kelmės komandos taškas, 8-7 ir pertrauka. Šiandien Modestas Trockis vadovauja Elgos Master idėja SM Dubysa komandai, taip pat jam talkina Mantas Pilipavičius, Aivaras Trockio, Modesto tėčio ir ilgamečio klubo trenerio, komandos trenerio bei klubo vadovo šiandien nėra. Ir pats Modestas Trockis prieš praėjusias rungtynės kalbėjo, kad tikrai atrodė, kad bus viskas sunkiau, bet viskas tikrai yra gerai. Vyriausio trenerio vietoje. Labai smagu, malonu su kai kuriais žaidėjais esu draugas už aikštės ribų, bet tai tikrai netrukdo. Sugebame atskirti, na kada yra treneris ir žaidėjai, kada yra draugai. 8-8. Tikrai atkakli dvikova antrajame sete. Šiaulių komandos padavimas. Ir 8-9. Ir dabar padavimą atliks jau Kelmės ekipa Marius Barauskis. Devintasis Kelmės komandos numeris ir taškai svečiams 9-9. Na, tarsi dabar visiška lygybė vyksta, tai viena komanda pelno taško iš karto atsakoma tuo pačiu. Ir jeigu kita ekipa įrašo tašką, tai iš karto atsakymas seka tos komandos, kuri pralaimė. Pernarauskas ir iš krašto Guntarskis. Ir Šiaulių ekipa triumfuoja 10-9. Toks vienas emocingiausias, sakyčiau, Šiaulių komandos žaidėjų yra Tomas Dilys, 14-as numeris. Ir dažnai savo žaidimu tikrai padeda, kaip reikiant komandai. Dažnai būna ir taip, kad tiesiog savo užsivedimu gelbėja ekipą ir, galima sakyti, užveda komandos draugus. 11-9. Na, Šiaulių kapitonas yra Arūnas Kirsnys. Tai yra ketvirtasis komandos numeris. Per traukelę.
Jaunimo tikrai perspektyvaus yra abiejose komandose, tarkime, kalbant apie Šiaulių ekipą. Matas Navickas, Martynas Miliukas, Lietuvos jaunių, 18 metų rinktinės nariai, jie dalyvaus atrankoje į Europos jaunių čempionato Kroatijoje be šeimininkų. Ir mūsų ten dalyvaus Italijos ir Ispanijos komandos. Sausio 3 dieną vyks prasidėstas turnyras. Taip pat prie tokių perspektyvių tinklininkų Aivaras Trockis prieš praėjusias rinktinės priskyrė ir Artūrą Sitniką, Remigijų Valikonį. Beje, Edvinas Vaškelis ir Matas Navickas dalyvavo jaunių olimpinėse žaidynėse Nandzingė, Kinijoje. Na, yra žinoma ir nacionalinės rinktinės narių, ir Audrius Aleknavičius, ir Martynas Kolodavičius, ir Edvinas Adomaitis. Edvinas Vaškelis, Matas Navickas, Artūras Sitnikas, Tautvydas Brazaitis, Martynas Miliukas, tai yra tie, kurie mokosi Šiaulių sporto gimnazijoje šiuo metu. Matas Navickas šiuo metu yra 11-okas, Aivaras Trockis pirmojo kurso studentas, taigi jaunimo nestinga Šiaulių komandoje. Kelmės ekipoje jaunimo yra daug, tas jaunimas yra grūdinamas. Edvinas Vaškelis. Jo padavimas ir 14-10. Tris pirštus dabar rodo Šiaulių komandos žaidėjas Martynas Kolodavičius. Toks derinys dabar turėtų būti ir Gilbertas Kerpė iš krašto. Ir 15 su Šiaulių komandos taškas. 15-10 ir tai jau yra rimta. Primenu, kad šiandien kauniečiai teisėjauja Audrius Gargasas tarptautinė kategorija ir Andrius Gavorka nacionalinė kategorija. Labai stipriai, labai galingai. Ir 15-11. Kelmė nenori pasiduoti, tikrai kelmiškiai nėra tie, kurie lengvai nuleistų rankas ir iš karto sakytų, kad pralaimėjame setą, jeigu atsiliekame 5 taškais. 12-asis numeris, Kelmės komandoje keičiamas Audrius Žagužauskas ir pasirodo jo komandos draugas. 5-asis atrodo Mindaugas Goris. Kelmė į taškas, 15-12. Ir sumažino deficitą iki 3 taškų. Kelmiškiai, nepaisant to, kad buvo minus 5 dar neseniai. 10-15 buvo prieš tai, o dabar jau Šiaulių komanda ir nepataiko Tomas Dilys. 15-13, 1-0 pagal setus. Šiaulių komanda pirmauja. Ir šiame sete 15-13 taip pat yra priekyje. Ir čia gražiai sužaidė dabar Šiaulių komanda. Audrius Aleknavičius, taškas, tarsi pasiimkit, dabar pasakė, ir 16-13. Šiandien šiauliečius į priekį žinoma stumia ir revanšo siekimas. Rungtynės tarpusavyje pralaimėję buvo šiauliečiai, kurie žaidė namie. Pirmosis setas baigėsi 18-25. Pirmąją komandą, sakau, šeimininkų ekipa, tai Šiaulių komanda
Po to 25-17, 25-22 ir Šiauliai jau buvo perėmę iniciatyvą į savo rankas. Pagal setus buvo 2-1, bet galiausiai 23-25 pralaimėta, o lemiamame sete nusileista 11-15. Tokia buvo ta pirmoji akistata. Dabar 25-21, pirmasis setas laimėtas ir 16-14 laimima šiame sete. Triumfuoja Šiaulių komanda 17-14. Rezultatas toks. Ir dar kartą padavimą atliks Šiaulių komanda Martynas Kolodavičius. Oho, kaip stipriai. Labai toli ir taškas. Reikiama tinkama zona. Taškų zoną pataikė Martynas Kolodavičius. 16-14 nesitikėjo dabar Antivis Etovis, kad pataikys ko gero į aikštės plotą Martynas Kolodavičius, bet pataikė, o dabar jau į kraštą siuntė kamuolį ir galiausiai tašką įsirašo ir Kelmės ekipa. Mindaugas Goris. Jeigu neklystų jis. Ne, dabar atrodo Mantas Grinevičius. Kamuolį atmušė. Ir Dylis labai galingai, kaip užsivedęs yra jis. Na, tikrai emocijų šiam žaidėjui netrūksta. Ir dabar 19-15. Labai stipriai, labai galingai ir nieko negalėjo padaryti Antivis Etovis. Nieko negalėjo atsakyti į šį mėginimą, į šį smūgį. Tomo Dylio stiprų smūgį. 19-15. Aliečia dabar kamuolys tinklą po Tomo Dylio padavimo. Ir dar kartą Šiauliai žaidžia puikiai. 20-15, vėl susigražinti tie 5 taškai. Ir dar kartą per traukėlę. Jeigu po to, kai rezultatas buvo 10-15 Kelmės komandos nenaudai, sugebėjo Antivis Etovis atsigauti, na dabar matysime, kaip viskas bus. Kai rezultatas yra 20-15, vėl 5 taškai skiria komandas ir 5 trūksta Šiaulių ekipui iki laimėto seto. Dabar po pertraukėlės Kelmė tašką pelno. 20-16. Ir keitimas Antivis Etovio komandoje. Žagužauskas grįžta keisdamas Mindaugą Gorį. Kelmės komandos padavimas Mantas Grinevičius. Dylis arčiau tinklo, labai stipriai ir 21-16. Atrodo, kad šiandien Šiauliai to antrojo seto tikrai nepaleis, bent jau žiūrint į tai, kaip viskas vyksta dabar. Keičiamas Artūras Sitnikas komandos libero ir pasirodo iš tojo Audrius Aleknavičius. Atrodo, kad jau Kelmė turėtų tašką pelnyti ten, kur varžovų nelabai buvo. Pasiuntė kamuolį pailsėjęs Audrius Žagužauskas, bet šiaip netaip sugebėjo išgelbėti savo komandą. LG Master Radio SM Dubysa galiausiai vis tiek. Žagužauskas pasiekė savo ir tašką pelnė Kelmės komandai 21-17. Dylis arčiau tinklo ir labai stipriai. Martynas Kolodavičius mūšė. Na dabar vėl užsitęsusi kova dėl šio taško. Ir per kraštą ir pataikė šį kartą į tinkamą plotą Kelmės komanda. Taip ant ribos dabar atrodo viskas buvo. Bet taškai vis tiek buvo įrašyti Kelmės komandai 21-18. Pasiduoti Kelmė niekada nenori. Ir labai stipriai.
22-18. Keturi taškai skiria komandas. Pirmasis setas laimėtas 25-21. Antrajame Šiaulių komanda pirmauja 22-18. Ir Šiaulių komandos padavimas. Matas Novickas padavimą atlieka ir Dilis Kalinka stengiasi dabar, bet dabar jau tokios nusivylimo emocijos. Jų dėlių netrūksta ir teigiamų. 22-19. Kelmės komanda padavimą atliks ir tai darys komandos kapitonas Donatas Parnarauskas. Jokį pralaimės šiame sete 19-22. Jeigu pralaimės antrąjį, tai jau bus tikrai taip, toks pavojaus signalas Antivi Etovi. 22-20. Ir dabar per traukėlės jau prašo Modestas Trockis. Penkitų dabar atkarpa laimi Kelmės komanda, buvo 20-15, dabar jau 22-20 ir niekas dar neprarasta. Jeigu dabar padavimai bus sėkmingi ir jeigu dabar Donatas Parnarauskas atliks gerą ir po to Kelmiai pavyks sužaisti, o čia nepataiko vis dėlto kapitonas ir 23-20. Vos poros taškelių lieka LG Master IDSM Dubysa. Tuomet antrasis setas bus laimėtas. Klumpa Kelmės komanda. Parnarauskas ekipos nebeišgelbėja ir 24-20. Vos taško betrūksta. Ta pertraukėlė atrodo, kad tikrai buvo į naudą. Modestas Trockis rado tinkamų žodžių. Prie pat tinklo siunčiamas kamuolys ir pataiko šį kartą į plotą. Kelmės komanda, 24-21. Ir Kelmės komandos padavimas. Antivio Etovio žaidėjas Audrius Žagužauskas tą padavimą atlieka. Ir dabar jau lemiamas smūgis. Lemiamas šiame sete, 25-21. Kol kas setai vyksta visiškai taip pat. Jeigu pirmasis 25-21, tai antrasis irgi. Tiesiog visiškai identiškas ir mūsų lauks netrukus trečiasis. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras.
21-25 ir 21-25. Tokie rezultatai yra kol kas setuose, tiek pirmajame, tiek antrajame. Ir dabar trečiasis, kuris gali būti lemiamas, po kurio gali dar vieną pergalę įsirašyti Algos komanda, bet žinoma, reikia tą setą laimėti. Manau, kad Kelmės ekipa tikrai prie savų žiūrovų nenori šiandien pralaimėti vienam savo pagrindinių konkurentų, vienam principinių varžovų 0-3. Jo labiau, kad sirgaliai tikrai yra triukšmingi čia Kelmėje, dabar galbūt šiek tiek aptilę, nes rezultatas nėra toks, kokio norėtųsi Kelmės komandai. Bet plakatai čia yra tokie. Sveiki atvykę į pragarą. Taip skelbia Kelmės komandos gerbėjai ir pragaro tikrai netrūksta, ypatingai jeigu labiau sekasi Kelmės komandai. Kol kas 2-0 šiame sete ir įdomu, ar tiesiog sugebės atsigauti Kelmės komanda po dviejų pralaimėtų setų ir po tokios stulbinamai geros pradžios. Ir šiame sete 3-0. Toks rezultatas yra trečiajame sete. Jeigu visi tikėjomės 5 setų, gali būti šiandien tokios tikrai netikėtai trumpos rungtynės. Dabar pirmasis Kelmės taškas trečiajame sete. 3-1. Taip gana greitai paleisdavo savo varžovus į priekį Antivisetovis šiuose rungtynėse ir po to nebesugebėdavo prisivyti, jeigu, tarkime, prisivyti sugebėdavo, bet visiškai pasivyti ir aplenkti, to padaryti nebuvo įmanoma šiuose rungtynėse. Berop 7-6, jeigu neklystu, antrajame sete pirmavo Kelmės ekipa, bet tai buvo viskas. O dabar 4-1 ir trečiojo seto pradžia kol kas nėra Ramūno Barauskio komandos naudai. Modestas Trockis šiandien triumfuoja, kalbant apie trenerius. Bent jau kol kas, žinoma, negirkime dienos be vakaro. Bet atrodo, revanšo sėkimas tikrai šiandien varo Šiaulių komandą į priekį. Dar kalbėjo prieš rungtynes Modestas Trockis, sakydamas, kad revanšas šiandien tiesiog yra labai svarbu. Ir to tikrai tikimės, pergalę norime iškovoti per traukėlę. Rezultatui esant 5-1 trečiajame sete. Šiaulių komandos padavimas po pertraukėlės ir tą padavimą pasirengusi dabar atlikti Šiaulių komanda. Edvinas Vaškelis, 15-asis numeris. Ir Dulys labai galingai, bet sugebėjo vis tiek Kelmės komandą apsiginti ir po to jau štai taip. Kiek emocijų demonstruoja Tomas Dulys, tikrai turėtų būti vienas, ko gero, mėgstamiausių tinklininkų Šiauliuose, bet varžovų tvirtovėje, ko gero, nelabai šeimininkų gerbėjams turėtų patikti tos emocijos. Na, kas supranta tinklininkų, manau, kad tikrai sakys, kad gerai, kai tinklininkas taip užveda savo komandą. 6-2. Labai gera pradžia, kalbant apie trečiąjį setą Šiaulių komandai. Žaidžia praėjusios sezono finalininkės, dvi komandos, kurios buvo stipriausios praėjusiais metais, tai yra čempionai ir vicečempionai. Čempionai Šiaulių ekipo vicečempionė Kelmės komanda, bet kol kas pagal rezultatą šiandien to nesimato, kalbu apie setus. Kol kas 2-0 ir trečiasis kol kas irgi yra Šiaulių komandos naudai, bet vėlgi tiek pirmai, tiek antrai setą nelaimėjo, tarkime, 25-15 ar 25-10 Šiaulių komanda. Abiejose reikėjo pavarkti ir Kelmės komanda kovodavo iki galo, nepaisant to, kad ir buvo atotrukis tikrai ne jų komandos naudai. 15-10 buvo antrajame sete, kai pirmavo Šiaulių komanda, buvo ir 15 ir 20-15. 7-4.
Šiaulių komanda pirmauja, Antivis Atovis mažina deficitą iki 3 taškų. Ir Šiaulių varžovų padavimas, šeimininkai dabar pasirengė labai stipriai. Gediminas Guntarskis. Ir Dylys į laisvą plotą, bet sugebėjo apsiginti Kelmės komandą Gediminas Guntarskis. Tiktas Serbutas yra pirmasis Kelmės komandos numeris libero. Ir Dylys dar kartą tašką įrašo Šiaulių komandai ir krisdamas demonstruoja štai tokias emocijas. 8-4 ir per traukelę. Prieš rungtynes Ramūnas Barauskis, Kelmės komandos vyriausiasis treneris, kalbėjo, kad varžovai tikrai yra fiziškai galinga komanda, tikrai labai stipri ekipa. Mūsų pagrindinis bruožas yra kovingumas ir šiandien tai yra labai svarbu. Jeigu dabar, tarkime, LG Master IDSM Dubysa džiaugiasi ir rodo tas gerasias emocijas, Kelmės komanda nusivylusi ir nesupranta, kas šiandien vyksta, nes pirmasis setas pralaimėtas 21-25, antrasis tokiu pačiu rezultatu, dabar pralaimimą 4-9. Ir gali viskas šiandien įsispręsti per vos 3 setus ir atrodo, kad šiandien Šiaulių komanda tiesiog yra gerokai pranašesnė už varžovus. Trūksta galbūt Kelmės komandai ir Každailio, kuris negali žaisti, taip pat ir Bartkus registruotas, bet atrodo, kad nelabai jo mačiau šiandien rungtyniaujančio 7 numerio. Ir Gilbertas Kerpė atliks šį padavimą. Oho, kaip stipriai ir galingai. Bet šį kart per stipriai, nes taškas yra ilgai įrašytas. 11-5. 6 taškai skiria komandas trečiajame sete. Na, jau galima pradėti skaičiuoti, kad 14 trūksta iki šio seto pabaigos Šiaulių komandai, bet tai dar tikrai yra per anksti. Dar niekas neaišku šiame sete ir šiose rungtynėse. Kaip dabar sužaidžia kairę ranką Donatas Parnarauskas, kaip tikras kapitonas. Pelno 6 į Kelmės ekipos tašką. Atrodė, kad jau nepasiekiamas kamuolys, bet sugebėjo tašką pelnyti. Antivio Etovio lyderis. Ir išgelbėja savo komandą Gediminas Guntarskis. Po to išgelbėja ir Dylys ir lieka kamuolys aikštėje. Abi komandos sugebėjo išgelbėti dabar savo ekipą. Bet galų gale po stipraus smūgio nepadėjo ir Artūras Sitnikas. Trečiasis numeris. Ir 12-7. 5 taškai skiria komandas. Padavimas priklauso Šiaulių ekipai. Labai stipriai ir nenori pasiduoti Kelmė.
Gediminas Guntarskis, 12-8. Kyla į šturmą, galbūt vieną tokių svarbiausių Kelmės komandą, jeigu pavyktų perlaužti dabar rungtynę savo naudingą linkmę. Ir tarkime, pavyktų laimėti tą setą, na, psichologiškai būtų, žinoma, lengviau Kelmės komandai. Nepaisant to, kad reikėtų laimėti ir ketvirtąjį setą, norint iškovoti pergalę. Bet 13-8. Jau Algos Master IDSM Dubysa naudai. 5 taškų skirtumas, Matas Navickas. Jo padavimas, taškas šeimininkams, 13-9. Nepavyko permušti kamuolio per tinklą. Ir dabar jau Kelmės atsakymas, Donatas Pernarauskas. Čia labai galingai, ne pirmą kartą šiuose rungtynėse Audrius Aleknavičius. Kirkšnies traumos atrodo net nesijaučia, nesitreniravo kurį laiką Aleknavičius. Bet dabar žaidžia, Martynas Kolodavičius taip pat nėra visiškai sveikas, bet šis 12-asis numeris taip pat yra aikštėje. Vaškelio padavimas. 15-9. Ir 6 taškai skiria komandas, bijau sumeluoti, bet atrodo, kad tokio pranašumo galbūt apskritai netgi šiuose rungtynėse nebuvo. Lyg ir buvo maksimumas 5 taškai. Dažnai tai buvo antrajame sete. Ir nenori Kelmės komanda susitaikyti su tuo rezultatu, kurį mato šviesventė. Gediminas Guntarskis, 15-10. Ir Kelmiai šansas dar labiau priartėti po šio padavimo, kurį atlieka šeimininkai. Matas Grinevičius, 8-asis numeris. Ir po to 15-11. Nusivylęs Modestas Trockis. Kelmė artėja ir 2 taškus likvidavo iš to deficito, kuris buvo 6. Kaip ištraukė kamuolį Matas Navickas. Ir 15-12. Ką tik buvo 6, dabar jau liko vos 3. Kalbant apie tą pranašumą, kurį turi Šiaulių komanda. Na, per anksti atsipalaiduoti be jokios abejonės šiauliečiai negali, nes tokiu atveju tiesiog teks nusileisti šiame sete, o tada jau Kelmės ekipa tikrai kovos. 16-12 po Šiaulių komandos paskutiniojo taško, plus 4, kalbant apie Šiaulius, minus 4, žiūrint iš Kelmės pusės ir per traukelę. Jeigu pergalę iškomotų svečiai, tai būtų ketvirtasis laimėjimas šiame sezone per 5 rungtynes. Tokia statistika turi vienintelę Antivio Atovio komandą ir ta statistika yra būtų analogiška 4-1 pagal pergalės ir pralaimėjimus, bet žinoma, Antivio Atovio komanda patirtų antrąją nesėkmę ir būtų su 2 pralaimėjimais, taigi Šiaulių komanda kiltų kaip reikiant į priekį, dabar yra trečiojo pozicijoje su 9 taškais. Marijampolės Sūduva yra įsitaisiusi tarp 2 apskrities Šiaulių apskrities komandų, turinti 10 taškų. 17-13 ir 4 taškai skiria komandas. 25-21 pirmosius setus laimėjo Šiaulių komanda. 18-13 apeliuoja dabar į teisėją
Kelmės komanda. Antivietovio lyderis Gilbertas Kerpė kitos nuomonės. Jis galvoja, kad čia situacija buvo šiek tiek kita ir taškai turėjo būti įrašyti Antivietovio komandai, o dabar jau taškai tikrai bus įrašyti šiai komandai. Po labai stipraus smūgio kurie tiek Audrius Žagužauskas, 14 taško Kelmės komanda pelno ir šio seto rezultatas 18-14. Pirmauja Šiaulių ekipa. Guntarskis išgelbėjo komandą, o po to ir tašką įrašo. Puikiai sužaidė dabar Kelmės lyderis Gediminas Guntarskis. Jį prieš dvikovą išskyrė Modestas Trockis. Žinoma, tinklinio pasaulis yra laikos abejonės mažas Lietuvoje ir visi puikiai pažįsta vienas kitą, žino galimybes. Pateikti galbūt kažką naujo yra sudėtinga, bet šiandien Šiaulių komanda dominuoja visose kol kas trijose setuose. 18-16. Šeimininkai kyla į lemiamą šturmą. Ir dabar pelno 17 taško, 18-17, toks kritinis momentas ir atrodo, kad gražins į kovą Modestas Trockis savo komandos kapitono Arūną Kirsnį. Patyrusi tinklininką. Ir keičiamas Tomas Dėlys. Jam šiek tiek poilsio akimirkų. Ir dabar jau lygų 18-18. Dabar jau abiejoms komandoms betrūksta 7 taškų iki laimėto seto. Ir viskas prasideda iš naujo. Tai galima sakyti, kad setas vyks ne iki 25 taškų, o iki 7 ir 19-18. Pirmauja Kelmės ekipa po šio padavimo, kurį atliko Gilbertas Kerpė. Netremiamas padavimas ir per traukelę. Tomas Dėlys apšyla ir manau, kad tikrai dar grįš. Dar galbūt ir šiame sete lemiamoms minutėms. Dabar gavo šiek tiek poilsio, o Kerpė, jeigu prieš tai atliko netremiamo padavimą, dabar jau 19-19. Po nesėkmingo smūgio. Ir padavimą atliks Šiaulių ekipa. Jis patikėtas patirčiai Arūnui Kirsniui. 19-19. Ir Kirsnys. Štai taip dabar sužaidžia Šiaulių komanda. Gražus taškai. Ir dabar jau per traukėlės prašo atrodo Kelmiškiai. Šeimininkai pralaimi, jiems iki laimėto seto trūksta 6, o svečiams 5 taškų. Matas Navickas rodo derinį, kurį turėtų atlikti dabar Šiaulių komanda ir tas derinys atrodo nepavyksta. O palaikymo daug tribūnose. Patenkinti šiais taškais Kelmės komandos gerbėjai. Ir Antivisatovis nepasidavė nei pirmajame, nei antrajame setuose, tuo labiau nepasiduos trečiajame, kuris yra lemiamas. Ir jeigu pralaimi šį, tiesiog pralaimi šias rungtynės ir atiduodi labai svarbius taškus vieniems pagrindinių varžovų. Iš krašto dabar Šiaulių komanda nusivylęs tuo Edvinas Vaškelis, kad taškų dar nėra. Užsitęsusi taškų medžioklė ir
Vėl išgelbėjo komandą krisdamas komandos kapitonas Donatas Parnarauskas, Kelmės komandos kapitonas, bet vis tiek Šiaulių ekipa iškovoja labai reikalingą tašką. Ir šį kartą jau per stipriai. Ir trumpuojantį Šiaulių komandą. Šiaulių atsarginiai žaidėjai. Gediminas Guntarskis. Per stipriai dabar, o keitimas Antigua Otavio komandoje. Devintasis numeris Marius Barauskis grįžta į aikštę. Keičiamas Arnoldas Barauskis. Dar kartą teisėjai paprašo pasikeisti. Audrius Gargasas, tarptautinė kategorija Kaunas. Andrius Gavorka, nacionalinė kategorija Kaunas, šiandien teisėjauja šioms rungtynėms. Prie tinklo. Žaidžia abi komandos. Dabar labai svarbus taškas ir tą svarbų tašką pelno Kelmės ekipa Mantas Grinevičius. Jam dėkojo komandos draugai. 22-21. Ir dar vienas Kelmės komandos padavimas. Krisdamas Kirsnys. Ir kaip stipriai dabar iš krašto Edvinas Vaškelis ir tiesiog jokių variantų Kelmės žaidėjai atmušti. Šį smūgį pabandė Audrius Žagužauskas, bet šį kartą buvo per stipru. Ir grįžta Arnoldas Barauskis vietoje Mariaus Barauskio. 23-21 ir dabar kiekviena ataka gali būti lemiama. Kiekvienas padavimas gali nulemti šių rungtynių baigtį. Ir Šiaulių komanda 24-ąjį tašką įsirašo, kad ir kaip stengiasi, kad ir kaip kovojo dabar Gediminas Guntarskis. Bet taškai yra Šiaulių komandos. Na dabar nuščiuvo visa Kelmės sporto salė. Bet dabar jau triukšmo lygis pakilęs. Vos vieną tašką reikia Šiaulių ekipoje, aplodismentai iš atsarginių žaidėjų. Ir labai stipriai ir šį kart persistengė norėdamas tą paskutinį lemiamą akcentą atlikti Audrius Aleknavičius. 24-22. Ir Kelmės komandos padavimas. 2-0 pagal setus. Šiaulių komandos naudai 24-22. Trečiasis setas, galbūt paskutinysis, bet Kelmė tikrai... Kelmės komanda tikrai nepasiduos ir tai matome. Sugeba išgelbėti komandą ir šiauliečiai, bet galiausiai viskas. 25-22, štai tokia Šiaulių komandos pergalė. Labai trumpa, labai greita Šiaulių komandos pergalė. Šokis tikrai nepaliko jokių šansų savo varžovams šiandien. Jeigu visi tikėjomės, šiandien galbūt ir 5 setų, užteko 3. Šiauliai nugalėjo savo varžovus, vienus principinių varžovų. 25-21 pirmasis setas, antrasis. Tokio pat rezultatų 25-21, 25-22 laimėtas trečiasis. Sveikiname Šiaulių komandą su pergale. Ačiū Kelmės ekipai už kovą ir nepasidavimą visose setose, bet Šiaulių ekipa šiandien buvo stipresnė. Sveikinimai Šiaulių komandai. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynes. Geros dienos, gero savaitgalio ir iki.